Sigis Maliauskas. Taip. Mūsų svečiuose. Labas, Sigi. Taip, sveiki. Sveikas gyvas. Taip, kaip matot, toks. Mes matėmės tu paskutinį kartą prieš keletą mėnesių ir dabar laikas vėl tave iškamantinėti. Tai praktiškai prieš tą išvažiavimą. Mhm. Čia tu dabar vienas tavo išvažiavimas buvo, ne? Ir tu jau... Taip. Ar grįši dar tenai? Taip. Kokia ten situacija dabar yra? Taip. Tai gal pradėkim apie metus aplamai šituos. Ja. Ir manau, kad visi, kas stebi situaciją, palaiko, kaip ten sako, palaiko pulsą ant to karo. Ja. Žiūri, kaip jis einasi, tai mato, kad iš tikrųjų ukrainiečiai nieko rimto neparodo šiais metais. O rusai eina į priekį. Lietai ir eina. Ir, nu, kaip lietai, aš sakyčiau, šiais metais rimčiau negu pernai. Nes per Krematorską kažkada važinėjom kaip normalų gyvenamą į miestą, tai taip. Ten praktiškai viskas. Tai dabar ten geriau nebūtų, kiek aš matau. Taip, tai jeigu įmant, nuo ten, kur mes gavom tų vadinamų strilių į Skanderais, tai 30 km Pakrovskas. Mhm. Ir aš dabar bandau prisiminti, jeigu neklystų tarp Pakrovsko ir Dnipro, jau to milijoninio miesto, yra dar Petropavlovskas, čia reikėtų maps atsiverst, pasižiūrėti, o paskui tai stepės. Čia į pietus jau. Ar nebūtinai? Į vakarus. Sakykime, tai Bachmutas, Krematorskas, ten visi tie miesteliai, Pakrovskas ir paskui praktiškai stepės. Mhm. 300 km stepių apie. Iki Dnipro. O tose stepėse ten galimybės gintis tokios, nu, nėra kur slėptis paprasčiausiai. Aišku, yra tos pačios vadinamos miškų juostos, nu, medžių juostos, tos pasatkės vadinamos. Visa pasatkė, ja. Jo, bet taip. Mūšių mieste jau ten kaip ir nėra kur, keli kaimai. F-16, aš suprantu, kad greičiausiai dar daug kas klausia apie tai, bet kaip iš ten, iš vietos žiūrint? Stipriai pavėluot. Bet dar nėra, kiek aš suprantu. Ne, bet jau vis tiek stipriai pavėluot. Mhm. Kiek tai... man teko čia pastaruoju metu pasižiūrėti YouTube, ką man metą, aš turiu menį anglakalbius kanalus, tai ten tokių optimizmų yra, kad Rusijos bačka nėra bedugnė. Na, gamtoje nėra bedugnių dalykų, išskyrus visatą turbūt. Bet atsiranda... Žmonių kvailumą. Kaip? Ir, jo. Atsiranda tai, ko anksčiau iš vakariečio aš nebuvau niekad girdėjęs. Ir save pats paglostysiu tai, ką aš pats sakydavau, kad Rusija nėra Sovietų sąjunga su žmonių kiekiu, su Varšuvos pakto aspektu. Bet pasigirsta, ir tas labai optimistiškai skamba, bet aišku, žmogus apkasuose, ukrainietis, turbūt mažiausia apie tai galvoja, kaip išgyvent. Kiek čia tas optimizmas yra pasvertas? Ir kiek jo yra tenai, ukrainiečių pusėje? Labai neseniai, nu kaip nesėčiau, kelių prieš kelias savaitės gal Zelenskis kažką leptelė apie susitarimą eilinį kartą. Mhm. Tik šitas jo tik pasakymas buvo truputį kitoks. Čia kur Kličko suriegavo, ne? Jo. Na, ir ne tik jisai, daug kas. Prasiplėsk. Daug kas. Kariuomeniai, nu, nepavadinsiu tai maištu, mhm, bet buvo labai didelis pasipiktinimas. Ir kariškiai pasakė, mums nusišyk, mes kariausim. Mhm. Netgi jeigu bus paskelbtos paliaubos. Nes jie sako, taip, mes žinom, kokią situaciją, o ten Kijeve visi gyvena kažkokiam paraleliniam pasaulyje ir visiškai nesupranta, kas vyksta. Tai va taip. Dabar kaip čia žmonėm paaiškinti, kad būtų lengviau suprasti. Kai Rusija eina giliau į priekį Ukrainos, nu, į Ukrainos gilumą, užiminėja žemių,
tuo daugiau ukrainiečių patenka į žūstą, patenka į nelaisvę ir automatiškai vadinasi dingia be žinios, nes jie tiesiog jau nu, jų nepaims. Taip. Ir buvo labai didelis šeimų pasipiktinimas, kad badais, nu, žmonės pavadino, kad slepia nuo jų informaciją. Mhm. Kad skambinėjasi į karinius dalinius ir negauna jokios informacijos apie žuvusius, dingusius ir sužeistus. Ja. Tai buvo toks įsakymas visiems kariniam daliniam paviešinti, nu, paskirti žmogų atsakingą ir paviešinti numerius, kuriais galėtų bet kas pasiskambinti ir ale susižinoti apie tuos, sakykim, savo giminės kariaujančius karius. Ja. Kaip ir gerai, bet numeriai tapo viešiai. Tai skambinti gali bet kas. Mm. Mes puikiai žinom, kad tų kolaborantų tenai toje Ukrainoje nu, pilna. Pas mus jie nesislėpia visą kitą, ten, o tenai irgi kaip policija arba spec tarnybos sako, nu gerai, tu žinai, kad jisai, sakykim, prorusiškas arba netgi padeda. Mhm. Bet tu turi turėti įrodymus, teisingai, kad jie areštuotų. Taip. Tai tokie dalykai. Ir jie stovi pakelėse, jie filmuoja pravažiuojančius automobilius. Nu, veiksmas vyksta, tie patys savanoriai važinė, tokie kaip mes, kariuomenė, pirmin atgal įvairiausiais reikalais. Ir, nu, tu... Nesužiūrėsi visą. Filmuoja, nu, tai aišku, ten sustosi, pasakysi, o kam tu filmuoji, nu, o ką, vieša vieta, kaip ir... Mhm. Tai va, tokie dalykai, kurie atrodo kaip ir nereikšmingi, bet jie daro labai daug įtakos. Iš tikrųjų, nes kiekvienas iš tų žmonių gali būti tas vadinamas navočikas arba nu, informatorius. Tenai nu, mes puikiai suprantam, kad tų Rusijos žvalgyba, nu, žinodami, kaip jie veikia, mes turbūt suprantam, kad ir pas mus Lietuva jie dirba nuolatos savo darbą ir tiesiog yra kaip yra, o kariuomenė nusiteikia ryštingai, gal taip reikia pasakyti, nesidžiaugia dėl to, kad dėl tų vėlgi, dėl to pačio mūsų neryštingumo, nu, sakydamas mūsų. Turbūt vakarų. Taip. Vėlgi, čia buvo tokia diskusija, daug kas gali prieštarauti, bet čia, vat, kas pasiklausys kariškiai, mano supratimu, kad paimkim Lietuvą, teisingai Lietuvos Lietuvą. Mano įsitikinimu, kariuomenė, kiek žinau, nusiteikusi rimčiau ir tvirčiau ir ištingiau negu patys mūsų politikai. Tos pačios Ukrainos atžvilgių. Ir tas pats yra su visom šalim, iš tikrųjų. Mhm. Kariuomenė, daugelėje šalių vyksta tų pačių ukrainiečių, tiek karininkų, seržantų, karių, specialistų rengimas. Ir jie pasakytų taip, kad nu, ten reikia kažkaip tai kažką rimčiau daryti, turiu omenį NATO, Europos Sąjungą. Bet tiesiog reikia pripažinti, kad vis dėlto reikia pripažinti, kad mes tiesiog negalim rimčiau Ukrainai padėti, nes tiesiog patys neturim. Tu sakydamas, kad F-16 per vėlai. Čia fatalizmo buvo tame, kad per vėlai ir viskas, ar sprendi, ką aš turiu menėjai? Aš manau, kad jau šaukštai po piet, ar tiesiog vėluojama? Ne tai, kad šaukštai po piet, bet jeigu sakykim, praeitų metų viduryje ar pabaigoje, kas ir buvo planuota iš tikrųjų, jeigu mes susirasim, nuo kada prasidėjo šnekos apie F-16 ir Ukrainos karinio oro pajėgų vadas, kad jau buvo kaip mes kalbėjom, kad šių metų sausio ar vasario mėnesį jau turėjo pradėti veikti, turėjo minį plačių mastų, taip. O ne ten 2-3 atskrido palaksti ir aha, nu, aina, gerai. Mhm. Tai iš tikrųjų to neatsitiko. O kokios to priežastis, ar tai yra ukrainiečių nesugebėjimas paimti naują technologiją, sakykime, ginkluotę. Naują platformą. Naują platformą ir pradėti naudoti efektyviai ir saugiai.
Mes puikiai žinom, kad automatiškai tai taps oro uostai, aerodromai, taps tų pačių Iskanderų taikiniai ir Kemžalų. Ir... Kiek yra apsaugoti oro uostai, ypatingai daug spekuliuojama būtent šituo aspektu? Taip, tai vėlgi, jeigu žiūrėti iš įrengimo infrastruktūros, turiu omeny požeminius, kur bungerius, tu iš požemės išvažiuoji, žinai, tai laiko tikrai buvo pakankama per pasiruošti tam, sakykime. Kokioje ir gal taip reikia pasakyti, jeigu būtų užtekę, sakykime, kažkokiam efektui pasiekti ten 20-30, tai dabar jau turėtų būti jau 60-100. Mhm. Tai ir kuo toliau, tuo labiau. Kokio, gal to žinoma, kokios politikos bus laikomasi sandėliuojant, taip sakant, F-16, tai grįžiausiai bus prie vakarinės sienos, kita vertus, tai bus labai ilgas skrydžio laikas iki fronto. Gali būti, kad tikimas sandėliuoti juos, pavyzdžiui, Lenkijoje, atsiputimui? Mes jau viršoje erdvėje girdėjom, kad Rusija dirba stipriai šito klausimu ir buvo pareiškimai, kad jeigu koviniai skrydžiai bus iš Lenkijos, tai yra tiesioginis Lenkijos dalyvavimas ir jie kitaip nesiruošia to traktuoti. Tai... Ir čia, vėlgi, žinant mūsų politikus, tas apsidraudimas, tai, žinot, tai nereikia gal, kam čia rizikuoti, nenorim įtraukti savo tautos į karą, manau, kad neleis. Tai ukrainiečiam lieka variantas iš savo šalies. O savo šalyje, jie yra visur pasiekiami, ta prasme, jeigu žiūrėti nuo karo pradžios, ta pats tolimiausias vakarinė dalis Lvivas, jis raketomis pasiekimas. Logika prašosi ir diktuoja daryti švedišką variantą švedų karinę oro pramonę orientavosi į trumpą pakilimą dėl to, kad būtų naudojamas autostrados. Aš manau, Ukrainoje vienintelis būdas taip tą patį daryti. Ne? Tarsi, gali būti, kai ten grandis ten 100 km vienas nuo kito atstumo. Tai ten nieko įrenginėti nereikia, viskas jau yra įrengta. Magistralėse yra tokios vietos, kur yra iš šonus ir nuvažiavimai lėktuvams, kurui pasipildyti arba ten raketą susikabinti taip. Ir nėra tų vadinamų pertvarų keturi skiriančių abipusės. Ja. Kad tas greitkelis galėtų būti naudojamas. Tai tokia didelė šaly. Turiu omeny, infrastruktūra tam yra. Išsklaidyti ten 20 ar 30 ar 60 daug dievių lėktuvų nebūtų taip sudėtinga. Ne, čia jokių problemų nėra, bet vis tiek tose vietose turėtų stovėti prieš lėktuvinį gynybą, vienokį ar kitokį, kurią reikia turėti. O dabar, kaip su mumis sutapo, tai jeigu pažiūrėti tas dvi savaitės, tai pačią Ukrainą, skaitant Kijevą, tas Achmaditas, vaikų taip, namai, vaikų ligonė, taip. Tai ėdė jie kaip turi būti. Tai vat, kaip tik kaip gaunasi, kad čia Ukraina prasileido. Tai... Aš kaip tik tą norėjau paklausti. Buvo labai daug džiugesio, kai patriotai numušinėjo kaip siemkės kinžalos. Ne vienas nepraksido, čia buvo taip. Prieš metus ar kada čia. Taip. Ir dabar staiga praskrenda keli ir suduoda tokį smūgį. Trūksta raketų patriotams? Rusijai kirto... Sakykime taip, Rusija puikiai žino, kad turi Ukrainą, kokias priešlėktuvinės sistemas. Ir galų gale, aišku, nieko nuostabaus, ir Rusijai tai užtruko gan ilgai, išskaičiavo pertaisimo laiką. Ir viskas. Jie, vėlgi dabar tie šahedai, kaip jie dar vadinasi, tie patys šahedai. Vieną žodžią. Šahedai, tie KH, X, ten 55, 101, tos senosios, jis išmoko iš skirtingų paleidimų vietų ir skirtingas sistemas suderinti laikiai tą pačią teritoriją. Kad žmonėm būtų lengviau, pasakysiu taip, pavyzdžiui, NASAM sistema turi 4 raketas ir jas iššovus į 4 atskrendančias, ten pataikė, nepataikė jau kita tema, sistemą reikia pertaisyti. Užtrunka tam tikrą laiko tarpą. Aišku, pertaisė, viskas tvarkoja ir pasiruošia numušinėti toliau. Tai vat rusai sugebėjo išskaičiuoti va tą laiko, arba sakykime, tą vadinamą langą, per kurį vat
jau ateina tie kinžalai ir iskanderai. Ir kalai taikinius. Tai čia geresnė žinia, negu kad paaiškėtų, kad sistemos tiesiog nenumuša kokiu nors pagerintų kinžalo. Ne. Bet mano žiniomis, tai kinžalas kinžalai buvo numušti keli tik tai. Šiaip tai, gal reikėtų aplamai, kas tas kinžalas. Kinžalas tai tas pats Iskanderas, kuris neturi, sakykime... Svegėjo dideliu greičiu nuo 31. Ant žeminės dalies, kad jam pakelti to variklio sunkio. Realiai tai yra ta kovinė dalis, kuri kabinama po naikintuvą ir pats naikintuvas, reiškia, įsibėgėja kaip nešėjas, tai jau turi tą vadinamą ten, sakykime, ten 6 km. 600 km per valandą greitį. Ir paskui pati raketa jau eina, įgyja inerciją ir taip toliau ir varo ten, kur jie reikia. Ir radaras pamato, bet tiesiog nebespėjama reaguoti. Laike, nes, kaip čia pasakyti, kariškiai reaguoja, bet vietiniai niekaip nesureaguos. Tai į Ochmaditą, jeigu gerai pamenu, krito 3, bet viena iš 3 raketų jau buvo numušta. Ta prasme, tai buvo jau, taip. Bet iš inercijos vis tiek jinai dėjo ir, kaip sakant, savo greunamą darbą padarė. Tai va tokios va situacijos. Grįžtant prie kovinės dvasios, minėjai, kad kariuomenė priešintųsi net jeigu būtų einama link paliaubų. Taip. Čia geras ženklas yra? Taip. Čia šiaip karo nuovargis yra 2,5 metų jau. Tai tokiu būdu kariuomenė geriausiai žinodama situaciją duoda suprast, arba, sakykime, vėlgi, nu, turi būti tas kalbėjimasis, aš kalbu jau ten ne kareivių ir apkasų lygmenį, bet ten gynybo štabo, kariuomenės lygmenį su politikais, kad va taip ir taip. Ir nesakau, kad politikai privalo kariuomenės klausyti ar kažką tai, bet atsižvelgti į tai, ką jie sako, turėtų. Ne, tai tikrai taip. Dabar dėl, ką mes buvom užsiminę, mes būtinai pakalbėsim apie tą smūgį Iskanderų, kur paragavot. Grįžtant prie to optimizmo, kurį aš, kaip minėjau, išgirdau iš kelių vakariečių, kokia rusų pajėgos yra dabar, nes iš to optimizmo temų taip pat yra ir akcentuojama, kad jie yra tiesiog neparuošti ir mes visi girdim ir iš ukrainiečių, mėsiniai šturmai ir taip toliau, tai visa esmė yra tiesiog, kad jų labai daug. Taip. Grubiai tariant, jie mobilizuoja lygiai tiek, kiek praranda. Ir čia 30 tūkstančių per mėnesį yra kalbos. Taip. Tai jeigu mes skaičiuojam, kad apvaliai pabandykim, taip, nes ten plus minus, ten vieną dieną 900, kitą 1000, ten 50, grubiai 1000 į dieną. Tiek surinkama, aprengiama, įteikiamas, reiškia, kalašnikos ir išsiunčiama į Ukrainą. Ir tiek pat žuvo. Tai va todėl ir yra ta vadinama toks, tas frontas jis toks nei ten, nei ten. Bet Rusija eina į priekį vis dėlto tų pačių karių sąskaitą pėstininkų, nes nu, jų daug. Jų daug ir, sakykime, jeigu mes skaičiuosim mūšius ant žemės tik tai, tai rusų yra tiek daug, kad ukrainiečiam tiesiog baiginėjasi šaudmenis ir čia jau problema prasideda ne kario, bet logistikos. Taip. Nes kareivis eidamas į apkasą arba, sakykime, įvežti iki apkasų su transportu, ten pikapą, sakykime, ten susisodina 6-7, prisikrauna tos amunicijos, žinant, kad tie pikapai ten rėmai supuvę sulūžę, nes, pavyzdžiui, vieną iš pikapų, kurį mes vežėm, tai rėmas lūžo 2 kartus. Dėl įvairiausių perkrovimų, tas pats bombardavimas. Ir viskas. Tai jie gali patys nusivežti ribotą kiekį amunicijos į apkasus. Ir tai yra per mažai, kad šaudyti visus rusus, nes jie eina kaip šaudyklai. Aš neatsimenu praeitą kartą ir sakiau, bet vat, ukrainiečių klausiu, sakau, kokia tai yra taktika. Yra ukrainiečių pasatkė, kurie ir rusai puldami neturi su savim nei vandens, nei maisto. Nes mintis yra labai paprasta. Jeigu tu užimsi ukrainiečių pozicijas, tu turėsi ir maistą, ir vandenį, ir šudmenų. Jeigu tu nedaisi, tai kam išmetinėti ant tavęs litrą vandens?
Ja. Sakykim taip. Ja. Ir jie eina ir vienam taške žuva. Sakykim, tarp dviejų pasatkių yra grubiai 800 metrų. Pasatkai patikslinkas rusiškai? Nėra. Tai yra medžių juosta, kuri yra, sakykim, atviruose dirbamuose laukuose susidinta tam, kad nebūtų žemės korozijos arba sumažintų vėjo poveikį į dirbožėm. Okay. Cikrinai, Ukrainos yra toks taip. Brožas. Aha. Taip. Ir vienoje vietoje jie žuvo. Tai dažniausiai bus maždaug 300-200 metrų nuo ukrainiečių pozicijų, nes būtent tada prasideda kalašnikos efektyvus. Taip. Jie tenai žuvo, į tą pačią vietą varo sekantis. Mhm. Ukrainiečiai, aišku, vėl atidengė ugnį toje pačioje vietoje. Nu, sakau, ar tai būtų 200 metrų ar 300. Tie verčia savo draugus ar lavonus į priekį ir kasą. Mhm. Anksčiau ar vėliau ten dronais, minosvaidžiais, artilerija, granatsvaidžiais, kulkosvaidžiais ištaško ir tuos. Ateina dar 10 ir taip eina, jie kasasi, išsikasa ir tada jie kasa link ukrainiečių. Mhm. O taip ir eina. Tai karinė logika, kiek man leidžia mano sveikas protas, diktuotų, kad reikia po truputį atsitraukinėti ir tiesiog jos malti, nes jie kažkada vis tiek baigsis. Tai yra toks dalykas kaip manevrinė gynyba. Mhm. Taip. Tai tas ir daroma, aš tikiuosi, ne? Tas ir daroma, tai vat, ką mes ir matom. Mes ir matom, kad iš lėtų ukrainiečiai kilometrą po kilometrą praranda. Tačiau manevrinė gynyba tai yra ne tik tai tas besitęsintis atsitraukimas, bet tai turėtų būti ir kariniais terminais tariant numatytos žudimo killing boxer, ar kaip čia? Killingerė. Pagal NATO terminų reiškia žudina, tai yra killingerė. Tai reiškia ta vieta, kur mes žinom, kad iš anksto jas ten žudysim, kai ten viduj papuls, sakykim, tas, kai jų ten bus toj teritorijoje, nu, sakykime, batalionas 500. Atitinkamas tankis. Taip. Mhm. Tada jau yra artilerijos pozicijos, kurios pasiekia ir iš ten, minosvaidžiai, sudalinta kas ką šaudys ir kur varys, ir va ten visi jie tie 500 ateina, ten ir žuvo. Tai tokie dalykai ir vyksta. Čia turiu omeny to labai paprasto kario lygmenį. Taip. Taip. Tai žemės daug, svarbu netiduoti didesnių miestų. O kontingentas rusų, zakai baigėsi ar vis dar? Tai niekas nepasikeitė. Zakai? Visokie. Visokie. Tik tai tie, sakykime, prastai aprengti, neapmokinti ir visa kita, jie atlieka žvalgybos mūšių užduotį. Mhm. Stovi, nu, sakykime, stovi, sėdi, rūko profesionalai savo vietoje su žironai, su tolimačiais ir su visa. Tai darė, atsiprašau, darėgi šitas tas karinė Vagneris, kai zekus stumė, o po to jau įdėjo profesionalai. Tai tas pats. Visiškai tas pats. Profai sėdi su, ten, su radio statymu, minosvaidžiai, artilerija, visa kita. Ir kai jau tie, jau, kaip sakant, pradeda tarpusavį pliektis, kalą, artileriją ir nesvarbu, ten į savį tie gauna, negauna. O tie bėdžiai, kurie pirmieji, na, jie žino, kur jie pateko. Čia jiegi savanoriai, realiai yra. Taip. Jie tiesiog nori, kad žmona turėtų ladą, jeigu jis žus ir... Jie viską puikiai supranta. Ten pas juos toks, arba tu išgyvensi, arba neišgyvensi. Vat kiek tu... Jie žaidžia loteriją, kaip sakant. Jo, kaip sugebėsi. Bet vėlgi, sakau, mes kažkada kažkurioje laidoje kalbėjau, kad viskas apsivertė iš tikrųjų, kai jie pradėjo siūlyti jau ne tik tai sutartį ir pirmą išmoką po mėnesio, kurio realiai jie neišgyvendavo, bet vat, padėjai parašą ir va tau 7000 dolerių, o tai yra labai daug. Tu gali nusipirkti namą, mašiną, remontą pasidaryti ir tapti kečiausių rajono vyrų. Yeah. Ir dar didvyrių prie to pačio. O Maskva ir Leningradas, Peterburgas, apie kurios kalba kaip neliečiamus, ten pasitaiko tokių iš ten? Vienas kitas, bet ten vėlgi jie yra jau ten karininkai. Mm-hmm. Nu, čia jau kalbam apie tos profesionalus. Bet čia atsargos karininkai iš ten? Ne. Tiesiog? Taip. Naujai išleisti leitenantai? Ar, nu, visai, tai,
jie dabar kaip ukrainiečiai padvigubino, nu kaip padvigubino, padidino, sakykim taip. Ten padvigubino, patrigubino, čia jau kitas klausimas. Mhm. Karininkų ir seržantų rengimą, tai taip, taip Rusijai tos pats. Buvo pašaukti, aišku, ir rezervistai, kurie dar, priklauso. Sakykim, jeigu mato, kad jis tinkamas. Tai tik tai... Aš sapšau, tie rezervistai karo prievolininkai, jiems priklauso, čia nėra kontraktas jau savo nariu. Čia, bet kaip aš, sakykim, aš 21 metus atitarnau Lietuvos kariuomenį ir aš galiu būti, bet kada man gali paskambinti, sakyti, taip, žiūrėk, tu jau reikalingas. Taip. Ateik čia. Tai aš kaip ir privalau eit. O tie, kurie niekada nebuvo, čia jau kita kategorija, bet jie skirtingai ir naudojami. Dar reikia suprasti, kad iš tikrųjų Rusijos kariuomenė remiasi, kaip pasakyti, pas jo struktūra visiškai, nu kaip ne visiškai, bet skirtinga nuo NATO struktūros. Pas juos seržantas, dabar jau keičiasi ir pas ukrainiečius, ir pas rusus, jis nebuvo joks vadas. Čia Lietuvos kariuomenės seržantas yra vadas, kuris gali surinkti savo karius, paskelbti... Kariuomenės stuburas, kaip ir priklauso normalio kariuomenė. Vadovauti užduoties kažkokios tai vykdymų, visa kita. Tenai nėra, taip nėra. Ten netgi leitenantas po akademijos jis nėra visiškai nevertinamas kaip vadas. Tai o ten jau vat, kapitonas, majoras jau skaitosi, jau, kad kažką jau gali spręsti, daryti ir vadovauti. Tokia situacija. Rusai pradėjo naudoti motociklus, privažiuoti prie pat ugnies linijos. Kiek tai efektingai yra? Abi dvi šalis tą naudoja. Bet čia... Bet rusai tą patikė kaip kažkoje naujovė, kur čia game changeris. Tai ir tos golfo mašiniukos, nes... Ne, tai čia viskas iš biednumo. Iš biednumo, nes technikos jie tiesiog negauna, aš kalbu apie rusus. Taip. Jeigu ukrainiečiai dar gauna, sakykime, iš vakarų, nu, kaip ne tiek, kiek reikia, bet nuolatos, papildomi karinė technika, tai pas rusus to nėra. Ir ta dabar, kaip sako, užsisukosi rusų karinė pramonė, iš tikrųjų, netgi, kaip čia pasakyti, nemato, kad tai būtų karą lemiantis veiksnys karinė technika, atsiradus dronams. Tai dabar labai aiškiai matosi, kad jie vis dėlto savo pergalę stato ant raketų. Išsekinti tiesiog oro gynybą ir priversti. Sunaikinti. Taip. Bet čia reikia labai daug raketų. Taip. Tokiai šaliai. Taip. Tai jie nelabai supranta, ką jie daro. Rusija. Jie viską puikiai supranta. Mes žinom iš istorijų, karo istorijos, kad civilių bombardavimai tik padidindavo ryštą gintis. Nacių Vokietija puikus pavyzdys. Taip, bet nu, jie sprendžia, kaip pasakyti, pagal save. Nu, tai va. Jie įsivaizduoja, kad tai turėtų suveikti. Kad Ukrainos tauta vis dėlto turėtų sukilti, pasakyti. Kaip bet pavyzdys. Šiandien tai yra be šansų. Kiek, ne, be šansų. Tai nors tai gerai, tik tai aišku, tai kainuoja gyvybę. Taip, tai čia aš kaip suprantu, kad kaip prieš įsiveržimą žvalgybą jiem, nu, sakykim taip, suklydo arba primelavo, tai. Kad Ukraina pasiruošusi pasiduoti. Taip ir visoje šioje eikoje vis dar vyksta ten pas juos vadai vienas kitam makaronus kabina, nes nu, niekas nenori būti blogos žinios nešėjęs, nes, nu, klasika, sen, jo, nes nu, sen, kaip ir senoje, blogos pasiuntinį atnešusiam blogą žinią, caras nukerta galvą. Taip. Kas ten jums nutiko, pereikim? Mes, aišku, aš aprašyme įdėsiu rekvizitus tam nukentėjusiam vaikinui. Richardui. Ja. O ko? Tai situacija buvo tokia, jeigu nuo pradžių, tai mes važiavom nuo Sumų pusės per Charkovą. Mes tai kas, kiek gali išsiplėsti? Trys automobiliai, 5 žmonės. Lietuviai? Lietuviai. Tai vienas visureigis perdavimui skirtas ir 2 mikroautobusai, su kuriais turim išsikrauti ir paskui grįžti atgal. Važiuojam visą laiką nemažiau kaip 2 mašinom, tam
aš planuoju, kai buvęs kariškis, mane išmokino taip, kad jeigu vienam automobiliui kažkas tai atsitiktų, sakykim, kad būtų kitas, kuri, prie kurio gali prisikabinti, kažkur datemti, taip, o ne kažkur tai, vienu žodžiu. Ir dviem automobiliais grįžti. Tai važiuojant į priekį, mes gavom du taškus. Pirmas taškas, kuriame susitiksim rytoj, ir antras taškas, kuriame nakvosim. Nes supratom, kad atvažiuosim, bus jau naktis. O čia Pafrontė, ne? 30 km nuo Pakrovskas. Mhm. Tai Pakrovskas, jeigu imant nuo tos jau, kaip sakant, nulinės arba fronto linijos, tai, tai 30 km. Mhm. Nakvojom 60 km nuo tenai ir iš ryto mums praktiškai reikėjo nuvažiuoti apie 30 km. Tai... A nakvojot kur? Miestelėje ar lauke? Tiesiog kažkokiai sodybai. Okay. Kažkokiai sodybai. Uh-huh. Mums sakė, kad va čia, čia bus vietos, čia vieni vienam kambarį kitai. Iš ryto atsikėlėm, susipylėm kurą, nes mes patys turim kurą tam atveju, nu, iš praeitų kartų žinom, kad kartais būna, kad nebūna. Užsipylėm pilnus bakus kurą ir vienas ukrainiečių karys su pikapu lydi, reiškia, mūsų jau į išsikrovimo vietą, kur turim išsikrau daiktus, pasirašyti tuos perdavimo aktus, kad atvežiau, atidaviau, gavau, turiu, nu, paprastos procedūras. Ir kaip šį kartą, kaip ir kitais kartais mes nu, ten nebūna kažkoks karinis dalinys, tiesiog būna kokia nors neutrali vietovė, gyvenvietė, kaimas, nu, kaip ir šį kartą. Mhm. Tai dėl saugumo, akivaizdžiai. Kas? Akivaizdžiai dėl saugumo. Taip, taip, taip. Mhm. Taip, nes mes žinom, kad tie, kaip sakant, tie stebėtojai ir... ir ja, ja. Žiūrkės. Jo, jų pilna visur ir tiesiog tie daiktai bus sunaikinti. Mhm. O jeigu vadavėte, tai ir bus apšviesta, sakykime, išduota. Jo, labiau, taip. Jo. Tai realiai mes atvažiavom, pradėjom išsikrovimą. Didžią dalį daiktų jau buvom iškrovę, liko nuimti padangas nuo mikroautobuso stogo. Ir Richardas užlipo ant stogo tuos tvirtinimo diržus, aš apačioj jau gaudysiu, žinai. Ir pirmas sprogimas. Pirmas sprogimas, jeigu žiūrint, kaip mes atvažiavom, automobilį, sakykime, žiūri taip, vat sustojom, tai buvo mum iš dešinės, maždaug pačioje gyvenvietėje, nuo savo gyvenamo namo kieme, maždaug 200-250 metrų nuo mūsų. Sprogimas tikrai buvo stiprus, garsus. Sukrit... Čia Iskanderas, ne? Iskanderas. Taip mes vėliau tik sužinojom. Mhm. Sukritumis ant žemės, pralaukėm tą, kol visas tas akmenai, žemės, pagaliai, metalai sukris ant žemės, tai gavom tų gabaliukų, akmenukų, bet viena skeveldra ukrainiečių vairuotojai, tiesiog eiliniam kariui vairuotojai, kalė per pėdą. Ir realiai, nu, skeveldrinis sužydimas. Tai jis dar ten aš pats nušukinėsiu kažko, sakom, įsidėktų, kol dar visai nesu, kojos nesužaloja, ne žinai. Dažnai šoko būsime. Nes akivaizdžiai, jinai pradėjo tint, ten visa kita, ten, nu, tai su tais Izraelio spaudžiamieji tvarščiai. Aiva sutvarstė. Aiva žmona tavo. Taip. Taip. Sutvarstė viską, nu, kaip ir normaliai, kitas sėdo šalia ir jie išvažiavo, išvežė jį į ligoninę. Mes tik vėliau sužinojom, kad, to, kad vat, kur pas mus, vat, iš mūsų, ten tas, kai buvo sužeistas vienas ukrainietis, po pirmo smūgio žuvo 5, sužeista virš 50 tų vietinių gyventojų. Nu, tarp jų ten vyrai ir moteris ir vaikai ir šuniukai ir kačiukai. Visi. Aš trumpai, o galima buvo numatyti, dėl ko buvo taikomas į tą gyvenvietę? Kaip sakė, paskui vietiniai, sako, to jau nebuvo šičia seniai. Ok. Tai vienas dalykas. Tų priežasčių, sakykime, versijų,
Gali būti labai daug. Taip. Tai kaip vienas iš tokių populiarsnių klausimų, ar mes galėjom būti taikiniai, tikslinis taikinis. Ja, ja. Tai viena iš versijų faktas, kad galėjom. Bet ant to suvartoti Iskanderą truputį per daug, ne? Mūsų supratimu, Iskanderą sunaudoti per daug, jeigu mus traktuoti kaip, ta prasme, mus kaip taikinį traktuoti kaip savanorius. Bet jeigu vadinamas Navočikas, nu, tas... Spoteris, taip. Tas, jo, kuris informatorius, kuris realiai technologijos dabar leidžia ir būnant saugiu atstumu, realiai netgi filmuoti teisingai smūgį, kas vadinamas battle damage assessment, teisingai. Norėdamas gauti didesnę sumą, galėjo mūsų įvardinti kaip didesnį taikinį. Kaip, pavyzdžiui, NATO karininkos paimkiu. Okay, okay. Gerai, tai ir nuvežė į tenai toliau? Tai ukrainietį išvežė, tarp mūsų jokių rimtų sužalojimo, apart tokių apibraižimų nieko nebuvo. Ir liko mumis. O paros laikas šviesu? Jeigu gerai pamenu, minutę galėčiau pasakyti, nes yra nuotrauka daryta išsikrovimo metu ir laikas. Tai, sakykime, yra 12 valanda. Dienos. Taip. O antras smūgis buvo po 20 ar 25 minučių. Okay. Kažkur tai. Nu, toliau kas buvo? Faktas, kad užtruko tas apibintavimas, ten ar visi sveiki, nu, ta standartinis veiksmas, žinai, ar visi sveiki, ar gyvi, davai, apsižiūrėkit, žinai, nu, apsisuk, pasirodyk, žinai, nes, nu, taip, visi sveiki, tvarkoj, gerai, ką darom, žinai, dingstam ir šiandien, gerai, viską iškraunam ir varom, žinai, mums liko tas padangas, kaip sakiau, sunešti į kiemą ir viskas, ir tos 20 minučių praėjo labai greitai. Kita vertus, skaičiau aš žmonių komentarus, tai tipo, jūs ten laukit ar nelaukit, žinai. Tai iš tikrųjų niekas nelaukė ir niekada niekas nežino, kada ar bus antra, ar po antros bus trečia, koks laiko intervalas bus tarp pirmos antros, ar tai bus 10 minučių, ar 15, nu, ar 20, ar 25, kaip buvo. Po to, ar bus trečia, toliau vietos tikrai niekas nepasakys. Kur jinai turėjo kirsti. Arba kur į kurią vietą kals. Viską galima tik tai spėlioti. Tai va taip. Ir tada buvo antras smūgis. Antras smūgis buvo į kairę nuo mūsų. Sakykime, jeigu pirmas buvo dešinė, antras buvo kairėje. Ir tenai buvo tokios kaip sovietinės kariniai daliniai būdavo aptverti, kažkokios tai gamyklos, betoninė sovietinė tvara su tokiais rombais, pusantro metro maždaug aukščių. Ir palei tą sieną stovėjo mūsų mašinos. Tai jeigu ne ta tvara ir mašinos, tai mes būtumėm atsidūrę turbūt to gyvenamo namo viduje ir dar šaldytuvė. Nu, ir tai ne vienam, kaip sakant, būtų ištaškiame, mus ten gerai. Įdomus toks, iš tikrųjų, kaip aš visą tą mačiau, tai įsivaizduoju visai kitaip. Ir negalvojom tikrai, kad Iskanderas, čia, kaip sakau, vėliau sužinojom, stovėjom taip, aš Aiva ir Žilvinas vienoje vietoje, ir abudu Richardai kitoj vietoj. Abudu Richardai stovėjo į, sakykime, gavosi taip, kad jie buvo tarp mūsų ir sprogimo, sakykime, per vidurį. Sprogimas buvo iš jų pusės, tai jeigu jų ten nebūtų, tai irgi neaišku. Ta prasme, tu irgi, kas būtų, jeigu būtų, jau dabar po visko, jau čia mes galim spėlioti, žinai, kad jeigu būtume atvažiavę valandą vėliau, nes Iskanderai nėra taip, kad tu pamatai taikinį ir o, ten laukia kažkas tai su to. Jie yra iš anksto programuojami, tai darau prielaidą, kad vis dėlto smūgis buvo suplanuotas, jie galėjo tik taip
paankstinti laiką arba pavėlinti mums atvažiavus su, su ta intencija, kad ale, atsirado svarbus taikinys. Bet čia mesgi spėliojom, teisingai. Mm-hmm. Aš nesakau, kad mes galėjom būti taikinys ten. Tiesiog kaip ir paimkim tą kėvę, Ahmaditas, vaikų ligoninė, ne? Mm-hmm. Tai kas čia per taikinys? Vaikai, taikinys. Tai nekareigi. Tai va šitaip. Tai pirmas dalykas buvo ne garsas, ne smūgio banga, bet ugnis. Ugnis akise. Ne tai, kad aš matyčiau, kad kažkur kažkas tai dega, bet taip grinai akise ugnis. Tada tik tai bais, nu, tas plešintis toks sprogimas, žinai. Ir pas mane, nežinau, nu, pas kitus tas pats buvo. Yra tas momentas, kaip sako, kad laikas, atrodo, kad laikas sustojo. Taip, taip, taip. Man atrodė, kad aš stoviu, žiūriu ir matau, kaip garsas taip nueina nuo manęs. Ir tie dūmai visi kažkaip tai išilgai kelio. O iš tikrųjų aš kritau ant žemės kartu su visais. Nu, aišku, tas išliko atmintį. Mhm. Viskas įvyko labai, ta prasme, ta. Tik tai sąmoningai ar oro banga? Sąmoningai. Kas? Sąmoningai kritai ar oro banga tave numetė? Mes galvojam, kad mes sąmoningai kritam, bet aš manau, kad vis dėlto oro banga padėjo mums nukristi, žinai, ir ten iš šono reikėtų matyti, žinai, kaip, kaip viskas buvo. Ir mes iš pradžių galvojam, kad lancetas kalė grinai mum po kojom. Ir po viso to jau, nu, kai jau supratom, kad jau nustojo kristi ir tie visi jau gabalai visi, viskas skraidyt, kaip sakant, aplinkui. Aš taip, žinai, žiūrėjau į save ir galvoju, ta prasme, smegenis veik, nu, kaip veik, suveikė mano smegenis. Aš žiūrėjau kad, ir matau, kad pas mane yra rankos ir kojos, o smegenis, sako, nu, stebėjosi, nes maždaug turėtų nebūt. Mhm. Nu, šitoje situacijoje. Tai, aišku, buvom apibraižyti, ten mėlynės buvo. Tada tas prasidėjo toks, va, tas man patiko, žinai, kad nebuvo pas nieko to tokio kažkokios paniko, žinai, stuporo, žinai, kai žmogus tiesiog reikia tampyti arba purti, kad sugražinti realybę. Tai irgi, aiva, žinai, aš sveika, Žilvinas, aš sveikas, visi atsiliepė, žinai. Ir Ričardas Savickas. Koja, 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 žinai, garsas. Gerai, sako, aš... O mus skyrė kemperio tas vagonėlis, toks prikabinamas, kaip būna kemperis. Jie vienoje pusėje, mes kitoje. Sako, aš varau prie Ričardo, nes, nu, praktiškai gali būti ir trečias. Sako, jeigu reikės, pakviesiu. Nu, ir... Tai vien trečias smūgis. Taip. Nu, vėlgi. Pasakysiu, nu, mes nežinom tų intervalų. Aplamai, ar jisai bus, o jeigu bus, tai apie tą antrą, tai dar vėliau. Mum žiauriai pasisekė, pribėgo prie Ričardo, tai jam, sakykim, dešinės kojos vidinė šlaunies pusė buvo išnešta minkštie audiniai. Bet tiek, kiek aš mačiau, tai benos arterijos ir sausgyslės nebuvo pažeistos ir kaulai buvo sveiki. Mhm. Tiesi, ten buvo mėsmalė, bet tie... Tiesiog skeveldra išnešė mėsos gabalą. Bet arterijos... Iš kojos. Labai sėkmingai ten. Mhm. Kaip sakant, jeigu būtų 30-40 cm aukščiau, jam tiesiog būtų išnešę ten kepenis, vidurius ir visą kitą. O jeigu 10 cm dešiniau, nuo sprogimo į jį žiūrint, tai būtų nunešę dvi kojas. Mhm. Nu, nes kaltų tiesiog tarpu kojų, žinai, ir neliktų kojų. Tai, o kitam Richardui, fotografui, skeveldras, ar viena, ar dvi, dabar nepasakysiu, susmigo į kairę plaštaką. Tai ranka visa buvo krovina, matomai patrynė dar pasižiūrė. Tai Ričardas pats ranką apsibintavo, prišoko tada ir ukrainietis vienas, aišku, pamatė, pradėjom keiktis, žinai. Čia dabar visų žodžių nesakysim, žinai.
Ir iš karto, žinai, išgutas, nu, turniketas. Ir dar mintis buvo gal nukarpyti kelnes, bet akivaizdžiai, ta prasme, žaizda jau buvo užteršta, žinai. Tai, tai tiesiog su ta mintim, kad gyva, nu, sąmoninga gyva davežti iki ligoninės, tai tiesiog apibintavau žaizdą, kad daugiau šiukšlių nepatektų ir kad žaizdos, žinai, neišplėšit daugiau, nu, nepadaryt didesnės, žinai. Ir viskas, tada į tą patį rinuką ant galinės sėdynės nunešėm jį, paguldėm, tai jis dar su rankom pats save tempė, ta prasme, buvo sąmoninga, žinai. Aišku, aš jam prieš bintavimą jau sakiau, sakau, skaudė, žinai, sako, žinau, žinai. Tai va, šiaip tai nei iš jo pusės jokio verkšlenimo, kažkokio tai dejavimo, ta prasme, žmogus sąmoningai supranta, kas atsitiko ir ką reikia daryti, žinai. Kad reikia ir sukas dantis patilėti, kad skaudė, žinai, ir visa kita. Tai... Ir jokio morfino jūs, aišku, neturėjot. Kas? Jokio morfino net kalbos nėra. Mes nuskausminamųjų turėjom. Turėjot. Nuskausminamųjų turėjom, bet morfino ne. Aha. Tai realiai jie veikia, bet ilgesniam. Paprasti, sakykime, nu, jie... Ar... Jo, jo, jo. Tai gal paprasčiau buvo, kuo greičiau nuvežti iki ligonis ir perduot profam, žinai, jo, kad jie suleistų, negu tam poveikia. Tai ką realiai ir padarėm, kaip mašinų stovėjo, bandėm važiuoti tiesiai, bet ten elektros laidai nukritė, stulpai, kažkas dega, žinai, nu, pusprogimą. Teko apsisukt, kaip mes ten, ta prasme, kelias pilna, žinai, visokių skeveldro pagalių, betono gabalų, kaip mes davažiavom, ten nepradūrė padangų, žinai, kažką tai, tai neįsivaizduoju, nes, bet paskui matėm, kad kiti žmonės atvažiuoja grinai su kaliošai, žinai, kitus žmonės, kai veža. Tai per 15 minučių, jeigu gerai pamenu, mes atsidūrė, jį pristatėm jau profam, žinai, pasitiko jau primamasis. Kur, žinai, ateina, nu, kaip čia, angliškai ir lietuviškai turbūt triažas, kur sprendžia, žinai, kuris sunkesnis, kuris lengvesnis. Prioritizavimas, prioritetizavimas. Ir, ir kas, kas pirmas varys operacinė, kas antras ir taip toliau. Tai Richardą pasižiūrėjo, suleido nuskausminamų, aišku. Sakau, tu biškį palauko atsilaisvinį, žinai, viskas tvarkoja. Tai valiko prie jo. Išėjom į lauką. Ligoninė, aišku, kamštis. Nu, tas kamštis, tai, žinai, kaip žmonės veža, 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 o ligoninės galimybės nu jos riboto, žinai. Mm. Tai ten ir laukia pilna tų, ir laukia bintuoja, vieniem rankas, kitiem galvas. Ten... Čia tos sprogimo aukos iš miestelio. Taip, taip. Čia dar, aš kaip supratau, da, jau vis dar pirmo smūgio, žinai, vežėjo. Mm. Tai tokie reikalai. Ir sako, nu ką, sako, jūs ir ateinai. Sako, jį jau paėmė į operacinę, o į operacinę jau nieko neįleidžia, žinai. Nu, tai va taip, nu ką, ką darom, laukiam, žinai. Sėdėm ant bardiūro, laukiam, žinai. Maždaug po valandos, nu, niekas čia mūsų neieško, žinai, einu aiškinti, žinai. Po valandos nuėjau, sako, nu, jo dar palatoj nėra, žinai, seselė. Nu, dar palaukiam, žinai. Nu, gerai, dar valandą palaukiam, žinai. Ateinu, sako, jo dar palatoj nėra. Sako, tikrai, sako, nu, kažkaip tai, žinai, jau 2 valandos praėjo, tai ką ten, nes mūsų įsitikinimo, nu, tiek, kiek mes matėm. Vėlgi, mes ne, ne daktarai, žinai, bet vat, ta žaizda, žinai, nu, ten užsivaistabilizavai, jeigu reikia vežti kažkur kitur. Mes net galvojom, žinai, kad reikia stebėti, kad nepražiupsot su greituškė, žinai, kokią išvešį, žinai, mes. Pražiupsosit. Jo, jo. Tai ant, po 2 valandų nuėjęs, seselė sako, nu, einam, pažiūrėsim palatas. Sakau, nu, negali būti, žinai. Sakau, nu, einam, pažiūrėsim. Perdam per palatas, jo palatas jo tikrai nėra. Nu, tai ateikit toliau. Sakau, o ko taip ilgai? Nu, taip, maždaug, nu, ką, žinau, aš. Žinai, yra daktarai. Nu, ir po valandos jau žinodamas, kur tos palatos, žinai, trečiam aukšte ateinu, vienoje nėra, antroje nėra, trečioje, o, žinai, Richardas yra, žinai, atsimerkia, žinai, visą kitą, aš prieinu. Ir va taip kaip į tai žiūri, žinai, sakau, nu, kaip, kaip jautiesi, viskas gerai, žinai, kaip operacija, žinai.
Jisai sako, man koja nupjovė. Aš sakau, nu ir bairė pas tave, žinai. Ta sako, pasižiūrėk. Ir aš taip, žinai, tada jau žvilgsnį, žinai, nu, gimpis guliu. Nu, kaldra užklota, žinai. Kaldra, labai, viena koja, žinai, tik tai. Ir tada, žinai, tas toks šokas, žinai. Nes mes tikrai neįsivaizdavom, žinai, kad... Sakai, šlaunės vidusti virš kelio? Kaip? Virš kelio, šlaunės vidus, sakai. Jo, virš kelio, šlaunės vidinė pusė, minkštėjo vidiniai. Virš kelio nupjauta. Jo. Aš taip, žinai, sakau, kaip taip gali būti? Jis sako, nežinau. O paskui jau, kai kalbėjom, jau vėliau, žinai, jis to pokalbį net neprisimena. Nu, matomai vaistai dar veikia, žinai. Aš atsisėdau, taip sakau, žinai, man sakau, dar pačiam reikia susivokti, žinai, kas vyksta, nes, žinai, tiesiog iš paprastų sužeidimų, oba, gaunasi, kad įvyko amputacija, žinai. Čia kaip, žinai. Sakau, gerai, Richardai, žiūrėk, einu, atsivesiu Aivą su Žilvinu. Ir man dabar dar reikia, sakau, sugalvot, kaip jiem pasakyti, žinai. Einu, žinai. Ir pats nesuvokiu, žinai, kad dar, vat, žmogus ką tik buvo su dviem kojom, nu, man tai pirmas kartas, žinai, toks. Ir oba nėra koja, žinai. Nu, ateinu pas Aivą su Žilvinu, sakau, nu, kaip reikalai. Sako, matom, kad kažkas negerai. Sakau, koja nupjovė. Maždaug, kaip? Sakau, neįsivaizduoju. Nu, ir žinai, tie, kaip, kodėl, dėl ko, žinai. O chirurgai paaiškino, ką nors, turbūt reikėjo. Dabar vyksta tyrimas. Iš tikrųjų. Ar nepersistengė labai? Reikėjo ar nereikėjo. Nes yra tokie ženklai, žinai, kad nu, mes negalim teisti, žinai, nes nežinom. Taip. Tai va, tyrimas atsakysiu tos klausimus, bet jeigu ten yra tas žmogus, kuris padarė, nu, arba, sakykime, nupjovė koją, nu, paskubėdamas iš nuovargio ar dar kažkodėl, nu, tai jis neturėtų dirbti. Tai va, nes, nu, sakykime taip, kaip ir visur gyvenimą, kaip ir policininkai turi procedūras, ane, nu, neprieina prie žmogaus ir neuždeda atrankių. Turi būti kažkokia priežastis, kažkokie ženklai, dar kažkas. Tai taip ir su kojas nupjovimo. Aš įsivaizduoju, kad nu, jeigu tas tie kaulai būtų, arba, sakykime, jeigu ten iš tos kojos būtų apačioj, arba iki kelių, tik tai košė, žinai, kas yra akivaizdu, kad jinai jau nesugis dar kažką, tai. Nu, čia, žinai, aš kaip nekompetitingas, šneku, žinai, kaip be išsilavinimo, žinai, medicininio. Tai taip, bet kai mes tokie, žinai, ta prasme, iš mūsų pusės ir taip, kaip sako tie patys ukrainiečiai, kai vėliau pervežėme į karo ligonę ir taip toliau, ta prasme, tam pačiam Dniprė, žinai, niekas nematė priežasties ją nupjovinėti. Ta prasme, arba gal reikėtų pasakyti, kad yra buvę ir dar sunkesnių tų atvejų, su lūžiai, su viskuo ir tais, žinai, metalais ir tai sukabindavo visą kitą. Tai va šitaip, tokia va situacija. Ir namas, prie kurio buvom, tai skilo per pusę, ta prasme, tiesiog. Dvi aukštis tam? Kaip čia pasakyti, vieno aukšto su pastoginis tas toks, nu, paprastas gyvenamasis namas. Skilo per pusę, stogą nunešė, bet tai ten paskui, kaip aiškėjo, ten iš viso apie 20 namų sugriauti visiškai arba... Tu minėjai, Aiva, kai dirbo, padėjo, jinai neatsiminė, ne? Kaip? Tu rašėjai savo postą, kad Aiva, kai po padėjo žmonėms, jį tiesiog bandėlį kaip dalino. Man atrodo, tas taip pat. Tai čia kitas dalykas, iš tikrųjų, apie tą mes trysę, kurie neturėjo skeveldrinių sužeidimų, irgi ten daktarai, tai ateikit, mes jūs čia apžiūrėsim, sakyt, sakau, žiūrėkit, man viskas gerai, čia tik įbrėžimas, žinai, čia aš pats tą pleistrą užsiklyjuosiu, žinai, čia tik mėlynė ir taip toliau panašiai, žinai. Ir jau paskui, kai iš tos ligoninės pervežė į karinę ligoninę,
Tai tik tenai mums pasakė, kad nu, visas reikalas, sako, jūs savo normalus atrodot, nes visi... Šokia. Trinkti. Mm. Mūsų mašinos skardos, tai tiesiog bangos liko, durys nebeužsidarinėjo ir po šiai dienai neužsidarinėjo. Tai metalas sulankstė, tai grubiai tariant, ką pajuto, aš kaip suprantu, nu, mūsų organizmai, tai būtų vizualizuoti tai kaip želė pyragėlį, žinai, lėkštės ir tu pakratai, tai toks visas. Mm-hmm. Tai realiai organizmas gavo tą tokią, jie vadina termobarinis smūgis. Mm-hmm. Tai va, liaudė, tai žinoma kaip kontūzija. Mhm. Aš įsivaizduoju, kad kontūzija tai yra kaip smegenų sutrenkimas arba klausos pažeidimas. Ja. Pasirodo, ta kontūzija tai yra, ją gauna tą tokią ir plaučiai, ir tavo kepenis, ir smegenis, akys ir visa kita, ta prasme, visas organizmas. Plaučiam reikėjo išsivalyti nuo tų, nu, taip sakoma, parako arba nuodingų dujų ir dulkių, tai ten visi kosiam čiaudėm, leido mums vaistus lašalinės, ampulės leisdavo po du kartus į dieną, lašalinės po vieną kartą, dvi lašalinės per dieną. Tai va, ir daktarai sako, tai čia, sako, jūs patys savo atrodot normalus, iš tikrųjų tokie nesat, žinai. Tai viena iš priežasčių, kodėl mes nepuoliam niek, sakykim, nešokom į Facebook'us rašyti, kad oi, žiūrėkit, mus čia biški pasprogdino, žinai, ir turim sužeistą ir lengvesnį, ir sunkesnį. Tai minties jokios nebuvo, kad ten nuslėp nuo lietuvių, nuo visuomenės arba nuo kažko tai, žinai. Na, tiesiog tokios buvo gydytojų rekomendacijos. Nes realiai, sako, jums atrodo, kad jūs šnekat ir bendraujat normaliai, iš tikrųjų tai ne. Mhm. Tai... Bet tu viską atsimeni, ar tau buvo baltas lapas? Aš manau, kad viską atsimenu. Mhm. Bet tai... Aiva, sakai, gero laiko tarpo neatsimenė, kai kalbėjo po to, jinai neatsimenė, ką darė. Tai labai, labai aš tikiu, kad disciplinuotai dirbo, padėjo, kaip treniruotas žmogus buvo gerai. Aš tikiu, kad ir pas mane yra kažkur kažkoks vakumas, tik tai aš pats turbūt nesugebėčiau jo identifikuoti. Tai va, kaip ir sakau, taigi mes ten irgi su Žiliu ar su Richardu kalbėjom. Sakau, taigi mes tada va, ten ėjom, nu, darėm tą, tai maždaug taip, o ne, nu, toks, žinai. Na, okay. Tai va, ne, ir tas patyrimas, va, yra toks, ir čia gal durnai nuskambė, žinai, kad patyrim ir išmokom tą, pamatėm tą visą procesą, žinai, nuo pačio sprogimo jau iš vidaus, sakykim taip, ko aišku niekam nelinkėčiau, žinai, ir, o jeigu kas norėtų, žinai, tai pasikeiščiau vietom, jeigu būtų tokia galimybė. Pamatėm tą visą procesą iš vidaus ir jis yra toks, pasakysiu, nu, švelniai tariant, liūdnas. Nes kaip apie tą koją, žinai, tai mūsų, mano supratimu, viskas turėtų būti profesionaliau, greičiau, bet gal pasinaudosiu, vat, Žiliu nuo posakio, sako, kai tu guli ligoniai, tau leidžia lašalinę ir šalia sėdi katinas. Tai apie kažkokį sterilumą, žinai, ten, nu, tokį kaip mes įsivaizduojam, taip? Ja. Tokia švarė, tvarkingas palatas, ligonės, visa kita. Ja. Viso to nėra. Ir vėlgi, žinai, tas daktarų kompetencija, kvalifikacija. Nu, kas norėtų ten dabar tam Pakrovskė sėdėti toj ligoninėje, ne? Ir daryti operaciją, kai tu žinai, kad... Bet čia, už kelių šimtų, nu, realiai galėjo luptelėti ir tą pačią Pakrovskų ligoninę, kaip ir kaliai į Kijevo vaikų ligoninę, Humaditą. Tai mus atvežė naktį, išleido, čia reikėtų paskaičiuoti, ar 4 paros, ar 5 paros. Ligoninėje mes tik tai
mes iš ryto mes sakom, tai žiūrėkit, tai mes jau galim važiuoti, žinai. Nu, sako, kur važiuot, ką jūs čia, žinai. Mes įsivaizdavom, mes nusileidžiam jau tą aukštą pas Richardą, kur guli sunkiai sužeista, žinai, ten visa kita. Nes jam operacijas darė. Atsisveikinam, sėdam ir važiuojam. Sako, jūs negalite vairuoti. Sako, tokių berazumių, sako, ir taip užtenka gatvėse. Mhm. Sako, jūs išvažiuosit, padarysit avariją kokią nors. Nu, mhm. Nereikia, žinai. Gydimas. O tai jie nuo karo pradžios, nu kaip nuo karo, nuo 2014 metų, sakykim, tos aneksijos okupacijų, jie jau išmokė, žinai, kaip turi būti gydomas tas, mhm. nu. Kontuzija šiuo atveju. Kontuzija šiuo atveju, žinai. Okay, grįžkime mes prie globalių dalykų. Tai rusai ne tiek orientuojasi dabar į savo geležies gamybą, kiek jie pereina į droninę filosofiją. Kaip tai apskritai paėmus keičia mūšio lauką, nes tu puikiai žinai, Lietuvoje čia yra drono stovykla ir yra tankų stovykla. Ir per vidurį labai mažai kas būna. Vėlgi, yra sakykime, netgi toj kariuomenį ir visur kariai yra lygmenis, teisingai, yra taktinis, yra strateginis. Mhm. Tai va, taktiniam lygmeniu, tam kareiviui, kuris negauna artilerijos paramos, nors ir mato priešą, teisingai, jam reikia įrankio, kad tą priešą naikintų. Tai va, iš ten atsiranda tas pigus FPV dronas už 500, kuris realiai atlieka kokią funkciją. Tai prieš tankinio granatsvaidžio. Mhm. Arba tiksliau užtaisų. Tam kareiviui net labai smagu supranti, nes tu tą užtaisą gali valdyti. Mhm. Paimkim, jeigu tą tokį atgyvenusį dalyką, kuris puikiai veikia ir šiuo metu, RPG, nu, nuo pėties šaunama, kuris labai, sakykim, netaiklus, tai tu jį pririši prie FPV, ką mes puikiai matome, ne, ir pats labai smagiai nuvairuoji, žvengdamas ir pataikai ten, kur nori. Tai FPV reikalingas kareiviui. Kareiviui, nes jis neturi HIMARS'o. Mhm. Nes jis neturi paladino. Mhm. Nu, sakykime, radio stoties ryšio. Taip. Ir grubiai tariant, daugiau neturi nieko. Todėl jis skambina draugams, savanoriam, giminėm, kad jie surinktų, atvežtų. Mhm. Ir jis galėtų naudoti. Vat ir viskas. Mhm. Čia jokio nėra ten kažkokio tai ten strateginio paaiškinimo šitam reikalui. Tiesiog kareiviam kažkaip reikia kariauti. Mhm. Rusai tai suprato, arba tiksliau, ukrainiečiai labai daug ištaškė tos rusiškos technikos ir pradėjo daryti tą patį, ką ir ukrainiečiai. Tiksliau, rusų kareiviai pradėjo daryti tą patį, ką ukrainiečių kareiviai. Mhm. O vadai, va, ten jungtinis štabas, ten laivynai, va, ten, kur jau prasideda tas operacinis lygmo. Mhm. Nes, nu, realiai Iskanderus turi, mano žiniomis, arba bent jau atviri šaltiniai, sako, kad tik tai dvi brigados. Mhm. Taip. Ir jeigu anksčiau Iskanderas buvo baisus, atsimeni, kai buvo, kad į Kaliningradą pergabintos ten, nes tai realiai yra taktinis, brandulinis ginklas. Gali nešti, taip. Gali nešti taktinį mhm. brandulinį, reiškia užtaisą. O naudojamas paprastai. Vėlgi, jeigu mes pagrįšim prie tų versijų, kodėl vat, buvo, pavyzdžiui, Pakrovskė panaudoti Iskanderai, ne? Tų versijų gali būti, sakau, reikėtų išrašyti, būtų kokį 20 arba 15 mažiausiai. Gal tokiu atveju, kalant iš Iskanderų į miestelį, reikėtų pasižiūrėti, kiek Pakrovskė gyvena. Gal buvo parodyta, kad žiūrėk, mes kitą kartą uždėsim brandolinį užtais. Mhm. Tiesiog dabar parodim, kad pasiekėm šitą vietą. Tai tas pats kinžalas. Tai, kaip sakau, jeigu tai yra tas pats Iskanderas, tai jis viskas priklauso, nes paprastasis užtaisas tai yra nuo 450 iki 700 gramų, nu, kilogramų tratilo valentų, ne? Taip, taip. Tai, tai ar čia bus daugiau negu pusė tonos ar beveik toną, tai čia jau kitas reikalas, tai žinai, mm. stiklinė ar pusiau tuščia ar pusiau pilna. Mm. Tai tokie reikalai. Vat tų šaudimų į civilius objektus. Kaip epicentras buvo, kur ten
Ne Charkove. Tiesiog. Ir meni, molas, prekybos. Taip, taip. Mhm. Nu, tokie dalykai. Tai yra parodymas, kad mes čia pasiekėm, žinai, kad mes negailėsim nieko. Taip. Nu, tokie reikalai su tais. Dabar perėsim prie tos technikos, žinai, pagaminti tanką ir pagaminti tą patį Iskanderą užtrunka. Nu, aš nesu vėlgi labai stiprus specialistas, bet spėjau, kad Iskanderą greičiau. Manai taip. Ten mažiau detalių šiaip. O kaina, žinai, ar čia 3 lemai, ar tai 80, jeigu ten pagerintas, žiūrint kokį įrangą, irgi tas pats. Tik tai supranti, tu tanką duodi kažkokiam tai dundukui, jakutui, kuris ten neaišku su juo, kaip pasakyti, ar technika reikalinga priežiūra, tiesingai. Ir tu gali duoti patį geriausią tanką, bet jeigu tu duosi idiotui, žinai, nu, tai, o jis jį naudos kaip traktorių, tai... Tai va taip va. Ir greičiau, ir paprasčiau prisigaminti raketų. Čia mano toks supratimas. Žodžiu, tu manai... Negu modernių tankų. Tai jie ką daro? Technika tiesiog iškonservuoja tą, kuri yra buvusi po Sovietų Sąjungos ir kaip mes visi juokiamės, žiūrėk, jau T-55 pradeda naudoti. Iš vienos pusės taip tai juokinga, nes tai rodo jų negebėjimą, nemokėjimą pasigaminti modernius tankus. Dėl įvairių priežasčių. Dėl specialistų stokos, dėl tų pačių sankcijų, technologijų trūkumo ir visa kita. Staklių riboto kiekio ir dėl to, kad jos pasenusios. Tai tokie dalykai. Ir jie duoda tą seną techniką, o gamina raketas. Aišku, jie gamina ir tuos pačius ir BMP trečius. Pėsninkų kovos mašinas, bet tai jų pagaminimo tas kiekis, kiek jisai sieks 400 per metus, nes naujų gamyklų taip ir nepastatė. Tai ant to pačio, vat ir viskas. O tai yra mažai. Mobilizacija. Ji jau įsibėgėjus ir jau duoda rezultatų Ukrainoje. Ukrainos? Tai buvo labai skausminga tema jiems. Ir labai atidėliotas daiktas. Vėlgi, patys ukrainiečiai tiek politinių lygmenių, tiek žmonės supranta, kad tie TCK veiksmai, nu, tos žmonių medžioklės, yra nesąmonė, yra perlenkta lazda, arba tiesiog nesupratimas, ko tikimasi iš regionų. Tai grubiai tariant, kad žmonėm būtų lengviau suprasti, tai permėsiu į Lietuvos mastelį, kad bus gal lengviau. Ukmergės seniūnyje, taip yra, reiškia, karo prievalės centras ir pagal rajoną ir miestą akivaizdu, kad jis pajėgus mobilizuoti, sakykime, ten per metus 1000 žmonių. Ukmergės rajonas ir pats miestas. Nu ir yra keli variantai, teisingai. Arba tu motyvuoji žmonės, aiškini, kad reikia tai daryti ir jie nuo tavęs nesislapsto. Taip, nes supranta, taip. Kad nors Pakrovskas nėra jiem aktualus rajonas, nes nu, kaip ir man, pavyzdžiui, aš galiu sakyti, man tas pats ten, kaip toj Pabradėj, ten gyvena koks nors Antanas, teisingai. Bet aš suprantu, kad bus Pabradė, paskui bus Sutena, paskui dar kažkas, tai yra teisė ir iki mano kiemo. Tai va taip va. Arba, kaip sakant, gaudyti ten namuose, stotelėse, prekybos centruose, ten kišti mikroautobusą, vežti per prievartą. Tai tie kariai, kurie kariauja, sako, mums tokių nereikia. Nes jeigu jis per prievartą čia bus atvežtas pas mus, tai jisai prisigalvos milijoną priežasčių, ką daryti, kad nedaryti. Taip. Žmonės turi būti motyvuoti. Ir džiugu girdėti, kad vis dar pakankamai tų žmonių, kad jų dar yra, kurie sako, nu, vat atėjo jau laikas ir man
aš matau, kad kariuomenė be manęs neapsės. Atėjo ir mano laikas, ne? Tai, tai ir eina, užsirašo ir, ir važiuoja kariauti. Gerumas dar tas, kad žmonės pradeda naudoti pagal jų gabumus. O ne tai, kad nesvarbu, kas tu buvai, tu eisi apkasus. Vis dėlto, aha, tu buvai mechanikas, tai šaunuolis, tai tu ir remontuok, nes remontuoti yra ką. Ir jeigu anksčiau mechanikoj buvo tiesiog kaip mechanikai, dabar jau netgi yra, nu, aš galiu kalbėti tik tai nuo tų karinių dalinių, su kuriais mes dirbam. Jau yra vadinama ratinės technikos remonto grupė ir yra vikšrinės šarvuotos technikos remonto grupė, kurie turi tam tikrą specifiką. Teisingi, šitiem užtenka va, tokių tai tų, sakykime, lengvųjų įrankių arba, o tiem jau reikia kažkokių tai kitokių. Tai tokie dalykai. Tai permainos į gerą pusę jos yra. Mobilizacija nėra užstrigusi, o tie TCK, nu, čia, aš sakau, yra klaida. Toliau, jau realybėj veikia tų pačių ukrainiečių, kaip pasakytų, kalinių batalionas, ar kaip čia pavadinti? Kalinių legionas, gal. Legionas, apstarkti savo, kažkokį kiek iš tikrųjų. Ten yra batalionas. Aš gal paimsiu konkrečiai, kad maždaug, jeigu kažkas, sakys, iš kur tu čia ištraukit, tai žmonės galės patys susirasti informaciją. Tai 24-oji mechanizuotoji brigada, karaliaus Danilos vardu. Čia iš Lvivo, jinai buvo dislokuota Lvivo apskritį. Ta iš kariuomenė daug kas žino, nes dirbo kartu iki karo su jais kaip instruktoriai tenai. Jau turi vieną batalioną, kuris yra suformuotas iš nuteistųjų. Sąlygos yra tokios, kad žmogus turėjo, kad teistumas neilgesniam kaip 3 metų laikotarpį už lengvus nusikaltimus. Tai vadinasi tokie kaip ten žudikai, prievartautojai, kokie dar ten sunkus būna, aš nežinau. Ne, jie kaip sėdėjo, taip ir sėdėjo savo tą visą laikotarpį. O tie, kam teistumas buvo metai 2 iki 3, sakykime, 3 riba realiai įstatymę prašyti. Jie gali, sakykime, nu, aš įsivaizduoju taip savo prižiūrėtų, sakyti, kad žiūrėk, aš atidirbsiu geriau kariuomenį, teisingai, tarnybą atliksiu. Ta likusi laikotarpį. Nu, laiką. Tai va taip, ir yra pirmas batalionas, pavadinimo nepasakysiu, bet tai galima rasti atviruose šaltiniuose, nes jie to neslėpė. Ir va taip. Tai tokios naujienos yra. O šiaip ką, technika gavinėja, labiausiai džiaugiasi, aišku, vakarietiška artilerija. O iš technikos ypatingai Bradley's. O jie labai gerai užsirgamandavo. Taip, taip, kaip patys sako, žinai, čia ta mašina, su kuria gali važiuoti, netgi žinodamas, kad tave šaudės iš granatų, iš artilerijos, bet nieko tokio. Tai va, šitas labai geras dalykas. Rusam kelia didelę paniką, nes iš tikrųjų ta patranka galinga. RPG nepramuša, yra video, kur netgi iš Pturo nieko nepadarė, nu, kaip realiai, vikšrą numušė. Privažiavo kitas ir nusitempė, žinai. Tai va taip, va. Ta prasme, išgyvenamumas. Ta reaktyvinė šarvavimas labai, labai gelbėjo. Tai ten daugias loksnis visai. Ja. Taip. Daugias loksnis? Taip. Okay. Tai va taip. O daugiau? Ką? Tai pasakyk man dabar, kad toks mandras, kada visą tai baigsis? Kiek čia dar? 2 metai, 3? Dabar situacija, jeigu žiūrint, kaip ten sakai, globaliai, ta prasme, jeigu žiūrint Ukrainą, Europos Sąjungą, NATO. Ir Amerikos rinkimai. Ir Rusija. Ir Amerikos rinkimai. Taip, visi. Tai situacija yra tokia, kad mes kaip ir lyg ir norėtumėm, kad Ukraina laimėtų. Bet nenorim, kad Rusija pralaimėtų. Ir čia ta situacija, kuri maždaug, bent jau man užduoti, o tai
kaip čia dabar tai. Kaip čia gali būti? Ką daryti? Uh-huh. Ir ką reikia daryti? Tai va, tokia situacija yra dabar. O tai rodo, kad karas bus ilgas. Ir kantrybė Ukrainos valdžiai tikrai baigsis. Mhm. Ir blogiausias scenarius, apie kurį kalba tie patys kariai, ir mes tikriausiai suprantam, tai yra taikos pasirašymas laikinas. Arba, pavadinkim, laikinas ugnies nutraukimas. Minskas 3, blogiausia, kas gali būti. Taip. Užsišaldęs, Rusija nenustos ruošti savo karių. Pasaulis sakys, žiūrėkit, taigi pasirašym taikos susitarimą. Mhm. Nu, nes sutikit su to, kad nei Vokietijai, nei Prancūzijai, nei Vengrijai, nei Ispanijai, Italijai, kažkoks ten daliai tų pačių ukrainiečių, tas Lugansko, Donetsko regionas, kaip jie sako, taigi ten viskas sugriauta. Ten niekogi nebėra. Mhm. Kaip ir nereikalingi. Nu, kaip ir daugumai Lietuvos gyventojų, sakykime, nereikalingas kažkoks, tai nerūpi kažkoks kaimas. Ir tai yra logiška, kuris yra už ten 200 ar 300 kilometrų. Taip. Situacija yra sudėtinga. Mhm. Stabiliai sudėtinga. Kariuomenės duose aukšto, kaip aš supratau, o civiliai? Civiliai kiek esi bendravęs? Civiliai pavargiai. Mhm. Pavargę nuo tų bombardavimų yra tas... jie jau pradeda, sakyčiau, taip net nežino, neaišku, ant ko pykti, nes pyksta ant visko. Tai yra nuovargis ant valdžios, kad nėra kažkokių tai rimtų sprendimų. Nu, kaip jie sako, čia karas pas mus vyksta, o jie daro žiedinę sankryžą, lyg čia būtų prioritetas. Mhm. Taip, taip, taip. Tokios kažkokios nepaaiškinamos reikalus. Ant kariuomenės, kad neparodo nieko, kaip pasakyt, nu visi laukia to, žinai. Mm-hmm. Kažkokiu, wow, žiūrėkit, žinai, mes juos stumėm, žinai, kaip su buldozeriu, žinai. Ir vieni ant kitų, žinai. Mm. Tai yra nuovargis. Vieni ant kitų, tai aš gal pasakysiu taip, tas, žinai, ukrainiečių, kurie yra Ukrainoje ir ukrainiečiai, kurie yra užsienį. Maždaug, va, pabėgo čia, žinai, niekas nerūpė, žinai, išdavikai. Man jie, žinai, atsikerta savaip, žinai, nu, tai jeigu jūs ten, nu, bagai, neturit pinigų, kad išvažiuot, jeigu jūs įsivaizduojat, nu, va, tie tokie pasišaudimai, bet jie buvo, kai Lietuvoje prasidėjo ta emigracija, teisingai, žmonės ieškojo didesnių atlyginimų, geresnių gyvenimo sąlygų ir, kaip sakant, jeigu žmogus iš kaimų išvažiavo į Norvegiją, Švediją ar ten Angliją ir pradėjo gavinėti, kaip sakant, ten 2000 ir grįžęs rūkyti cigarus ir gerti brangiausią viskį, kaimynai ant jo pradėjo pykti, žiūrėk, sako, įsivaizdina, žinai, čia buvo ubagų ubagas, o dabar jau ponas pasidarė. Tai va, va, maždaug taip vyksta, kad... Bet aš kartais, nu, maždaug čia, važiuoju čia per Kievą, žinai, su Ferrari, žinai. Sakau, žmonės, žiūrėkit, mes nežinom, gal tas Ferrari savininkas jau 2 tokius Ferrarius, kurio meniai pervedęs. Sakau, ar gali tai būti? Ai, nu jo, gali. O tai sakau, tai jis dabar čia, ką, jau paskutinės kelnes turi nusimaut. Kita vertus, jeigu žmogus gabus ir geba daryti gerą kontentą, teisingai informuoti žmonės apie tai, kas vyksta, čia aš kalbu apie žiniasklaidą arba tuos pačius blogerius. Tai jeigu jis tai gerai sugeba, tai jis tegu tai daro. Jeigu jisai kas mėnesį uždirba ten 3000 nuo savęs atiduot, tai čia yra labai daug, 33% visų pajamų. O jeigu ne jisai, tai kas pervestų, kas pirktų tos kariuomeniai dronus, ten visur, jeigu dar kažkas. Taip. Bet tada atsiranda kitas dalykas. Ukrainoje policininkam nuperka ten 200 ar 300 pikapų. Naujų, visiškai naujų. Ir tada tau užduosiu klausimą. O kam policijai pikapai karo metu? Kad vežti Kostiuškos blaivyklą. Nenaudėme.
o kariuomeniai pikapai kur. Vat ir žmonės, taip žinai, maždaug, kas vyksta. Tai, bet ir Lietuva yra diskusijos. Vat, paimkim dabar neseniai kariuomenė su krašto apsaugos ministerija, vat, kada čia vakar, paskelbė apie tą gynybos planą per 10 metų investuoti į ten fizinės apsaugos ruožus prieš tankinės minas 600 milijonų. Ne? Yra, kurie sako, šaunuoliai, kariuomenė su ministerija dirba, rūpinasi šalies saugumo, visa kita. O yra tokie, žinai, kurie sako, o kam to reikia? Mhm. Taigi važiuosiu, nuvažiuosiu, buldozeris viską nustums ir viskas. Tai va tų amžinų nepatenkintųjų, žinai, ir pesimistų jų visą laiką buvo ir bus. Tai bet tai nereiškia, kad sėdimi nieko nedarom. Mhm. Tai taip. Kada vėl važiuoji? Kai tik tai šiuo metu vienas mūsų karinis dalinys keičia vietą, pervažia jau drastiškai, taip, ne kelis kilometrus iš šoną, bet ten jau visai kita pusė, tai kai tik jie duos žinę, kad jie jau vietoj ir galės mus pasitikti, nu, užtrunka tas karinių dalinių perdislokavimas, jis nėra tas toks vienos dienos reikalas. Ne. Tai va, kai tik tai gausim žinę, kad jie pasiruošė mus priimti, sutikti, tai važiuos. Didelis to, ačiū, kad apsilankiai čia. Kaip aš sakiau, rekvizitus mes dedam, aprašymę šio klipo pagalbai Richardui. Tai gal paraginsiu žmonės ir institucijas, iš tikrųjų, nu, mes matom, kad kai norim, mes sugebam surinkti, ne, ten milijonai, žinai, ir Bairaktaram ir visa kita. Taip. Mes vis dar aiškinamės, kiek čia galima, kiek gali tas protezas būti kompensuojamas pagal galiojančias tai tvarkas ir taisyklės, o kiek reikia. Tai šiam momentui mano žiniomis, kad bus reikalingas vadinamas laikinasis. Taip. Kol visiškai ten gyjimas, jo, nes pasirodo ta koja, kojos dalis, kurią apima protezas, keičiasi pats dydis, tai ten gelinis kažkoks turi būti. Ir tada jau bus nuolatinis. Mhm. Tai mes dar aiškinimusi procese, kiek visą tai kainuos. Mhm. Pirminė informacija yra, kad šiuo metu reikia 6,5. Tai iš vienos pusės tai yra nemažai pinigai, jeigu taip, iš kitos pusės, nu, mes esam rinkę ir surinkę ir didesnės sumas visų regiams Ukrainos kariuomeniai. Tai aš manau, kad Lietuvai mes turim tikrai rimtų įmonių, žmonių, žinai, kuriem tai nėra labai dideli pinigai, o po tą 10 eurų, 50, ačiū tau. Iš tikrųjų, surinksim ir kažkaip tai Richardą pastatysim ant kojų ir jis dar, kaip jisai pats sako, tai palauk, sako, dar eisim žygius, sako, mano ta koja nepavark, sako, tu pavarksi greičiau, žinai. Tai va. Ačiū to, ačiū visiems žemimą ir palkokit, kiek kas galit, čia nebūtinai apie tūkstančius kalbam, kad ir 10 ar 20, kiek galit, ačiū labai, iki.